Nu, mes vis tiek supratom, kad Pugačiova yra klaikuma. Ar tu taip nemanai? Aš nemanau, kad klaikuma. Aš manau, kad yra tas produktas absoliučiai ne mums. Tai ne mūsų, ne mūsų kultūra, ne mūsų temperamentas, ne mūsų estetika ne mūsų. Didžiulis tas riksmas, pastovus balsas pakeltas. Na, tai ne mums. Tai rusams. Nu, jie tokie. Jiems to reikia. Jiems reikia didelių balsų, didelių kailinių, ten rūmų kažkokio tai kreivų didžiulių, žinai. Programuoti būti reperiais, taip išeina. Bling, bling visur. Bet aš gal ne visai tiksliai, aš suprantu, kad esu kai ir sutinku, bet tai vis tiek žmonės iš pieno ir iš kraujo ir jie pripažįsta Jėzų ir pas jos vis tiek yra 12 natų gamojo, ne, ten 24 arba 5 kaip pas kitaicus. Laidariame Meistro namai.